Na kągi, mėlyi žiūrovai, Starletas prieš Klio, tiek pat kilovatų, Klio turi 1-2 variklis, mano 1-3 variklis, kuris laimės, biškį metai skiriasi, bet ten praktiškai tas pats. Ir aš pipsinu. Aš pipsinu. Na gerai, aš pipsinu, žodžiu. Nu čia biškį nesusinkronizavau. Nu tipo kaip dabar aš variau. Spirgas prie spirga antra dalis. Pažiūrėkim, kaip šį kartą seksis mums su Starletu arba ir jam su Klio kartu. Dar vieną. Man pipsit? Go, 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 go. Let's go, let's go. O, gal atsirado labai gerai. Ačiū laiku. Labai panašiai, tai geras startą vaivas, tai labai panašiai. Iškai identiškos mašinos. Kaip pasi... Kaip normalės. Žinai. Nerenu.